Nu, dabar gerai. Galerija. Šiame. Ta pusė per daug užsidėjo. Ta pusė gerai. Ta pusė labiau paslau. Baigėme 25 metų parodų ciklą, gražių patirčių ir naratyvo išėjant iš šios parodos. Visada stengiuosi aplankyti Žilvino parodas, kur aš bebūčiau. Vaizdu, kad šiandien mes matom tiek žmonių, kiek matėm paskutinį kartą saugos parodos nacionalinėje galerijoje. Tik patalpa yra gerokai mažesnė. Laimė yra Vartų komanda, kurią aš tikrai noriu paminėti. Iš tikrųjų, Nida, ačiū labai, kad darot, kad nesustoja. Thank you.